Šiais metais Akmenės rajone naujus mokslo metus pradėjo 3036 moksleiviai. Veikia 151 klasių komplektas. Tokius skaičius įvardina rajono meras Vitalijus Mitrofanovas. Jeigu kalbėti apie mokslo metus, tai mes juos pradedam visada iškilmingai, gražiai. Ir šie metai truputį tokia dvejopa jausmą sukelia. Vienas tai džiaugiamės gerėjančią materialinę bazę. Praktiškai nebėra Akmenės rajone nebe renovuotų mokyklų. Beliko viena mokykla Kivylių kaimelėje, bet aš manau, kad po 2-3 metų ir ten su naujos paramos etapų skirtų lėšų mes sutvarkysim šitą mokyklą. Taip pat jis pavyko per nuo krizės laikotarpio, tai mes neuždarėm ne vienos įstaigos, nei formalios, todėl kad tam tikri darbai buvo optimizavimo tinklo atlikti šiek tiek dar anksčiau, kas ir leidžia mums labai gerai tvarkyti su biudžetu. Iki mokyklinio įgdymo grupėse irgi pernai mes netgi atidarėm dvi papildomas darželio grupės, kas vėlgi man tenka taip pasididžiavimu kalbėti, girdint kaip sunku Vilniui, Kaune, ten kituose didmiesčiuose, tai aš tada visada ir agituoju, tai neverkit, atvažiuokit gyventi Akmenę, problemų nebus, nes šiai dienai mes darželiuose praktiškai eilių neturim, o ką aš ir minėjau, atsirandus poreikiui, mesgi netgi atidarom papildomas dvi grupės, tai tokias būtent Papilės miestelėje pernai atsidarė ir Akmenės miestelėje. Lankantis Papilės Simono Daukanto gimnazijoje savo akimis galėjome įsitikinti, kad ši mokymo įstaiga nieko nenusileidžia nuo bet kurios didmiesčio mokyklos. Renovuota mokyklos išorė, pakeista šildymo sistema, sutvarkyti kabinetai, valgykla, šiuolaikiškas stadionas – tai tik dalis projektų įgyvendintų per pastaruosius kelerius metus. Esam patenkinti, kad dabar jau gali mokiniams pasiūlyti, jie gali naudotis netgi tokiai nedidelė gimnazijai su apie 400 mokinių, dabar ne tiek nebėra. Tai 13 interaktyvių lentų, visoje kabinetuose yra multimedijos, interneto ryšys, elektroninis dienynas nuo pat pirmos klasės, dabar vadėgiamas yra elektroninis mokym pažymėjimas. Iš tikrųjų mokiniams dabar yra galimybė ugdytis šiuolaikiškai. Tai vat, esam labai patenkinti, kad kaimo gimnazija, aptarnaujantį 56 kaimus, galim pasiūlyti pat tokias paslaugas. Gimnazija turi siekį – suburti ir moksleivius, ir tėvelius. Todėl kasmet rengia bendruomenės dieną, bei išskirtinai pamini Simono Daukanto gimimo metinės. O ką reiškia šis vardas bendruomeniai? Daukantas mums yra kaip artimas žmogus. Mes kaip šeimos nariai jam. Ir šiais metais Daukantui sueina 220 metų. Mes nusprendėm pasveikinti savo artimą ir sukūrėme projektą Kultūros kelias Daukantui. Prasmė tokia, kad mes eisime iš Papilės į Vilnių pėšėmis, kaip kažkada ėjo Daukantas, siekti mokslo, šviesos. Ta savo kelią pavadinome ne šviesos, o kultūros keliu. Todėl, kad mes lankėmės įvairiuose kaimeliuose, miesteliuose, muziejuose, žiūrėjome, kokia yra 21 amžiaus Lietuvos kultūra, sekėme vaizdus, filmavome ir dabar kūrėme filmą iki gimtadienio, iki spalio 28 dienos, ketinome baigti ir suorganizuoti konferenciją, pasikviesti Daukanto vardu mokyklas į svečius ir atšvesti mūsų artimojo gimtadienį. Taip nuotaikingai rugsėjo 7-ąją Papilės miestelio 760-ąjį gimtadienį pradėjo Mažeikių Vytauto Klovos muzikos mokyklos pučiamųjų orkestras Mažeikių Dūdoriai. Tautinės giesmės fone Papilės vėliavą kelia 2012 metų kilniausio poelgio nominantas Papiliniškis Arūnas Šepas.
Šie gražus pradžios akordai – tai kelių sukakčių paminėjimo pradžia. Kelias dienas vykę renginiai skirti taip pat ir 1863 metų sukilimo, 150-ųjų metinių ir rašytojo Simono Daukanto 220-ųjų gimimo metinių paminėjimams. Papilė ta ir žymi mūsų, kad jinai čia ant labai unikalios, sakykime, yra vietos geologinė prasme. Jeigu jau kalbėti, taip jau, tai vieninteliai dinozauro likučiai rasti Lietuvoje, tai būtent aplink Papilė yra, sakykime, Ventos upė su labai gražiais slėniais. Ir aišku, tas istorinis laikotarpis, kad čia savo amžinai poilsį rado ir mūsų žymus istorikas Daukantas, irgi daug pasako, nes tam tikros vietos jas turi tam tikrą aurą, sakykime. Ir tavo tokia lietuvybės dvasia, patriotizmo dvasia, iš Papilės jinai tarsi apima visą mūsų Akmenės rajoną, nes iš tikrųjų, aš kaip kartais sakau, gal Akmenės rajonas netgi makro mastu nėra istoriškai pakankamai įvertintas, bet čia būtent Akmenės rajone formavosi ir Lietuvos pirmieji nepriklausomybės, sakykime, mintis, demokratijos principai. Unikalūs gamtos paminklai – du piliakalniai, 15 kamienė liepa, jūros periodo atodanga, jūrakalnis, šalia tekanti vingiuoto įventa – didžiausios Papilės puošmenos. O bene didžiausias miestelio turtas – žmonės. Visų minėtų sukakčių proga surengta konferencija – Papilė – istorija, žmonės ir darbai, kurią pradėjo Šiaulių dramos teatro aktorė Silvija Povilaitytė Simono Daukanto kūrybos skaitimais. Patys vokiečiai atėję į Žemaičių kraštą pradžio 13 amžiaus rado pačiame Parusy 2037 ežerus. Pilnoje kultūros namų salėje konferenciją pradėjęs Papilės seniūnas Antanas Vaičius pristatė per pastarąjį dešimtmetį sukurtus darbus. Iš tikrųjų, manyčiau, kad pastarasis dešimtmetis Papilėj buvo gausus įvairiais įvykiais. Mums pavyko sutelkti kraštiečius, išleisti tris dalis Papilės monografijas, kur beveik 2000 puslapį apie Papilės žmonės, darbus, istoriją, kultūrą. Taip pat per to dešimtmetį išleidom dar fotoalbumą Papilės kraštas, Mažeikiškis, fotografas Jonas Strazdauskas įamžino gražiausias vietas iš Papilės. Sakyčiau, trečia irgi solidi knygelė Papilė širdyse ir likimuose, kurią redagavo Vienybės laikraščių redaktorius Leopoldas Rozga. Prieš turbūt porą ar trejtą metų susukom filmą Papilė per amžius. Tai irgi apie gerą pusvalandį trukmės, kaip sako, atskleidžiantis Papilės gyvenimą. Na ir dabar po to tokio dešimtmečio šiandien minime garbingas sukaktis. Nuo 1863 metų sukilimo 150 metų, Daukantui 220 metų ir Papilės pagal ankstesnis Livonijos kronikos buvo 1253 metai pažymėta. Istorikė docentė Trimotienė padarė prielaidas, kad galbūt net ta turėtų galvoj data, kad 1339, bet archeologai iš savo kasinėjimų nustatė, kad čia žmonės yra gyvenę žymiai anksčiau, negu kad buvo paminėta tuose istorinės šaltiniuose. Daugybė istorinių faktų ir atsiminimų surinkta apie Papilės kraštą. Štai 1863 metų sukilimo 150-osios metinės išskirtinai paminėtos dar ir rugsėjo 5-ąją Biliūniškių kaime ir prie Užbraščių ąžuolo prieš metus pastatyto paminklinio akmens.
Idėja įamžinti Narsių sukilėlių pergalės užbrašiuose kilo kraštotyrininkui, naujakmeniečiui Ignui Valančiui. Rinkdamas medžiagą apie gimtąjį Kinkių kaimą, Valantis išsiaiškino, kad kautynės vyko netoli gimtų vietų, o vietiniai gyventojai dar prisiminė, kur buvo palaidoti mūšyje žuvę sukilėliai. Sukilimo reikšmė Papilės miesteliui pristatyta ir konferencijoje. Sunku pasakyti, kiek papilėniškių tiesiogiai prisidėjo gyventojų prie sukilimo, bet rodžiau savo pranešime ir skaidrėse nuotraukas būtent ir tų sukilimo vadų ir kai kurių papilėniškių. Deja, nežinom daugelio jų pavardžių. Na, o turbūt svarbiausias įvykis tai, kad būtent čia birželio mėnesį 1863 metais įvyko vienas didžiausių mūšių tarp sukilėlių ir taip pat profesionalios rusų kariuomenės ir tą mūšį sukilėliai laimėjo, tai jis laikomas vienu sėkmingiausiu taktinę prasme mūšiu, nes kariuomenė buvo įviliota į klampę pakankamai vietą, pelkingą ir apaugusią tankių jaunų miškų. Na, sukilėliai buvo pakankamai gerai pasiruošę, turėjo ir daug šaudmenų ir taip toliau. Simonas Daukantas, lietuvių tautinio atgimimo priešaušrie, tai dar vienas konferencijos pranešimas, kurį pristatė istorikė Vida Girinkienė. Laikotarpis, kada iš apsigyveno, 61 metai, paskui sukilimas, kurį laiko gyveno vienas pas be Vaišvilas, Vaišvila buvo, kurį laiką, žodžiu, čia negyveno dėl, žodžiu, sukilimo metu. Labai nėra mūsų laikmetis ir žmonės buvo įsitempę, pavargę, buvo turbūt ir savotiškas baimės ir mūšė vyko. Tai, žodžiu, nebuvo turbūt tuo metu žmonių ir negalėjo būti, kurie būtų atkreipę į pakankamai didelį dėmesį. Ir žinoma, kad jis aplinkiniams atrodo pakankamai keistokas, todėl kad vaikščiojo su tuo savo surdutu, kuris jau buvo netokio gero stovio, turėjo visada už ausies susikišęs pieštuką. Ir kitiems žmonėms jis galėjo atrodyti būti keistas dėl to, kad aplamai pagal to metų supratimą žmogus nedirbantis fizinio darbo, jis buvo skaitomas kaip ir niekas. Ir tokio atsiminimo apie jo gyvenimo metus, tai praktiškai tai nėra išlikę, o tie, kas yra truputėlį apie įrašyta, tai, žodžiu, neliūdė tai, kad nebuvo jis tame krašte suprastas. Pavyzdžiui, laidotuvėse dalyvavo tik 4 žmonės iš viso, pavyzdžiui, nebuvo nei tų žmonių, nei dar ko nors. Nemanau, kad o ką jis galvojo ir ką rašė ir ką mąstė, tai jis taip pat neužrašė, todėl mes tik galime galvoti, kad tie pasivaikščiojimai Ventos pakrantėse tikrai jam kėlė piliakalnį, kėlė iliuzijų, kėlė kažkokio tokio. Na ir manoma, kad jis pats savo pasigamino ten kapinį paminklėlį mažą, kuris yra dabar Simono Daukanto kieme. Žodžiu, kadangi mokėjo daugybę pats darbų, tokia nuomonė yra, kad būtent jis pats savo, kad vadinasi, jis norėjo, kad čia būtų palaidotas ne Kalviuose, kur gimė, ne savo gimtinėje, iš kur atėjo būtent tame krašte. Nu, tai galim teikti, kad tas kraštas jam galėjo būti labai artimas gyvenimo pabaigoje, juolab, kad jis buvo labai vienišas. Taigi, Papilės šventiniai renginiai įsibėgėja. Gimnazijos stadione tarsi skruzdėlynė šurmuliuoja kaimo bendruomenės. Mes pristatom savo išradingumą, savo sugebėjimą ir kad ne taip viskas ir blogai kaip yra. Viskas ir gerai. Tik reikia biškį protauti ir va, matot, kas gaunasi. Ir čia mes mūsų, va, kaip matot, visi žmonės. Vienas tą pagamina, kits tą, nes reikia prisistatyti. Mums kiekvienam savo pavaldą, kaip kas sako, tradiciškai. Nu va, ir kitai žuvėlį, kitai va, keuliuką turim, ir medaus turim, šit mūsų bitininkas yra, ir šeimininkis. Nu, visus yra toks pagyvenusių žmonių klubas Atgaiva. Ir dabar norim pavaišinti jums su firminiu Atgaivos gira. Labai malonu, jeigu jūs priimtumėte. Mūsų bendruomenė sudaro keli kaimai, Dumbriai, Kalniškiai, Griežiai,
ir pristatom savo gamybos produktus, ką mes galim iškepti, padaryti, išvirti, kaip sakant, užraukti. Kaip matot, ir paršiuko turim, ir kastinio, ir bulvių, ir augintas agurkas. A. Nu, netradicinio gal sakyčiau, duona su lašinukai. Įdėjo visą bendruomenės moteris, visą savo fantaziją, idėjas, visas jėgas, kad grįžt prie tradicinių patiekalų, vat ir kad ir gėlės galva įdaryta. Ir čia, vat, jei turbūt nepastebėjot, yra net naminės garstyčios moliūgė, kas labai keista. Ir kabint reikia ne su šaukšteliu, su kiaulės uodegėlė. Vat tai yra būtent prie ko reikia pridėti laiko, darbo ir idėjų. Vat ne tradiciniai tai kasdien, o tradiciniai tai šiandien ir čia. Žirniai su kojytėm ir va irgi su spirgučiais, su kojom kiaulės. Tai vat viskas užslėpta, tik reikia atidengti, o pagardas bulvytis. Yra viskas. Kiek parų kepė? Alma, sakykite. Kiek parų? Be šiandien. Vien vieną naktį nemiegoju, dabus dienos. Nereikia nemiegoti, gerom šeimininkėm nereikia greitai. Vieną dieną pasiruošti, o kitą dieną padaryti. Tai va, uždarom, kad neatšalom, pagal norit paragauti? Aš galiu pakėti, tu reikia nupadėti. Čia yra Papilės neįgaliųjų klubas Parama. Ir ką jūs pristatot, ką jūs parodot gražu? Čia mūsų pagrindas yra moliūgas, moliūgų sriuba, pyragai, mūsų moterų darbas, čia visas rankdarbiai, visi paveikslai mūsų siuvinėti. Ir šiaip turime kaimiškų, turime lašinukų padėjai, žasis kepta yra, visas mūsų moterų darbas. O kaip nuotaikos šiandien? Labai geros nuotaikos, graži diena, saulėta, graži, oras labai geras. Tai ko palinkėtumėt, ką atrasti turėtų visi svečiai papilieniškiai čia, bevaikščiodami po jūsų įvairias bendruomenės? Labai, labai man patinka, kad čia tokia, toks renginys suburia visus, visas bendruomenės, suburia į taip kažkaip draugystėj bendrai. Gamta, istorija ir žmonės. Tai nedidelis miestelis, Papilė. Dabar ir mes, ir jūs galime pasakyti. Ir aš čia buvau, alų midų gėriau, per barzdą varvėjo, burnoj neturėjau. Rudenėjantis oras kone visomis spalvomis padabino mūsų gamtą. Kylantis vėjo sukūrėjai medžių lapus kviečia šokti tango, o kasdieniniai gyvenimiški reikalai teka savo tekme. Spalio 9-ąją Savivaldybės administracijos, Savivaldybės jaunimo reikalų tarybos ir Akmenės rajono jaunimo ir jaunimo organizacijų sąjungos jaunimo apskritasis stalas iniciatyva buvo organizuota tradicinė jaunimo savivaldos asistento diena. Tądien iš visų rajono gimnazijų į savivaldybę susirinko beveik 100 moksleivių, norinčių geriau susipažinti su savivaldybės ir kitų rajono įstaigų ir organizacijų veikla. Akmenės rajono meras jaunimui pristatė savivaldos istorijos raidą, supažindino su rajono valdymo struktūra, papasakojo apie rajono valdžios priimtus ir šiuo metu vykdomus sprendimus, pristatė miestų ir gyvenviečių perspektyvinius pasikeitimus. Iš tikrųjų, džiugu jūsų matyti tiek daug, aš žinot, kiek čia vietų, ko gero, apie 100 žmonių bus dalyvaujančių, gal ir daugiau. Suprantu, kad ko gero, kokį 20% atėjo tam, kad nereiktų šiandien pamokose sėdėti, bet aš manau, vedami šito tikslo, jūs sužinosite geriau ir daugiau. 30% tikrai atėjo, kurie įdomu, kam įdomu, sakykime, ir 30 gal kažkas tikėsitės kažkada pasirinkti būtent darbą tokį, o kaip čia patekti į šitos rūmus, kaip vadina, kartais jos pentagonų, kartais tarybų rūmais. Ko gero stengiasi jumis nuvežti į Seimą, pasižiūrėti į Seimą, gal ir vyriausybė užeina, bet aš dažnai sakau, o čia mūsų tų rūmų ir neplanko, nors čia irgi yra ką parodyti, kad vat ir šita salė, kas čia vyksta, kokie čia priėmimai, iš viso kas per salę galų gale, kad čia, kaip aš sakau, sprendžiasi kasdieninė Akmenės rajono gyventojų problemas, gyvenimo būdas, perskirstami pinigai. Noriu paklausti, ko jūs norėtumėte ir ko tikitės iš šios asistentų dienos? Aš norėčiau plačiau sužinoti apie jūsų darbą, ką jūs veikiate kiekvieną dieną, nes pati žadu studijuoti tik apie žmogus ryšius. Jūs esate parengusi kažkokius konkrečius klausimus? Ne, tiesiog ką jūs pasiūlysit, ką veikiate tiesiog kiekvieną dieną.
Supratau, ačiū. Ir aš turiu vieną iš mano galva labai gerų pasiūlymų ir yra labai gera proga šiandien jums pasidarbuoti su televizija. Taigi, prie mūsų kūrybinės komandos prisijungė viešųjų ryšių specialistės asistentė Ieva. Ir kartu mes skubame pas merą. Ir štai, netikėtumas. Savivaldybės meras Vitalijus Mitrofanovas perdavė savivaldybės vairą asistentei merei Gretai Abavičiūtei, svečius vaišina kava, pirmosios naujosios merės akimirkos ir pirmasis interviu. Esu Greta Abavičiūtė iš Akmenės gimnazijos, esu 11-okė ir būtent patekusi čia į merės postą, aš tikėjausi sužinoti maždaug kokias to mero pareigos, nes tai vienas atsakingiausių mūsų rajono žmonių. Ir kągi jis čia veikia? Manau, pirmiausia, meras turėtų kuo daugiau bendrauti su žmonėmis ir priimti ir kitų nuomonę, ją suprasti ir atsižvelgti į kitų norus, tačiau taip pat būti ir kritiškas ir priimti geriausius sprendimus mūsų rajonai. Na ir mums labai įdomu, kokias problemas jaunoji mero asistentė spręstų netidėliotinai? Na, manau dabar, kaip ir aktualiausia tema, tai jaunimo nedarbas, tai vien iš sprendimų, tai net nežinau. O gal idėjų kokių turi? Idėjų? Galbūt daugiau bendrauti su jaunimu, gal jis turi kažkokių užslėptų minčių, tiesiog gal nemoka jų išreikšti, pasakyti. Greta pasakojo, jog savo ateitį mato Lietuvoje. Žinoma, patirties ir žinių norėtų įgyti užsienyje. O dabar, dėmesio jaunieji asistentai, jaunosios merės palinkėjimas jums. Palinkėčiau pasisemti naujų žinių ir taip pat optimizmo, kad ir mūsų rajone nėra jau tai blogai, bei pagalvoti apie pareigas būtent užimti čia ateityje. Na, o dabar viešųjų ryšių specialistės asistentė Ieva pirmą kartą ima interviu. Mere, norėčiau paklausti, ką jūs matote ateities Lietuvos, ne Lietuvos, o Akmenės rajono jaunime? Aš tą jaunimą dabar matau, ta prasme, ne viduje, kad galiu matyti, o ką mes dabar matome išorėje. Iš tikrųjų, aš kaip jau ir minėjau šiandien ryte, kad aš, kur bebūdamas, aš labai giriu mūsų jaunimą, aš džiaugiuosi jo ir aš matau, kad tam tikri pokyčiai, sakykim, požiūrio į gyvenimą, į tam tikrą tą, ką mes kūrėme, sakykim, dėl to pačio jaunimą, jaunimas irgi pradeda suvokti, kad tai yra daroma dėl jų. Iš tikro dar ir vakar, va taip einam, Ramučių gimnazijoje, kai matau pilną gėlių kalidoriuose, kad aš, pavyzdžiui, savo laikais neįsivaizduoju, kad jos galėtų augti, kad mes įsidirbinėdavom, mes ant sienų paišydavom, mes ten imdavom spaustukus, juos suspausdavom ir ten viens į kitą per tušinukus spjaudydavom ir taip toliau, tai čia buvom žymiai gal išdikesnė, kai dabar sako, ai, tai jaunimas, tai mano laikais taip nebuvo, žinai. Iš tikrųjų, jis visada yra visais laikais vienodas yra, sakykime, ir kaip nekeista, aš dabar sakau, jis tikrai dabar geresnis yra, negu tais laikais buvo. Dažnai galvojame, kad šiandieninį jaunimą sunku sudominti tokiais pasakojimais, kaip skaičiuojamos pensijos, ką svarbu žinoti prieš pradedant vieną ar kitą darbą, kaip išrenkamas meras ar kam vadovauja administracijos direktorius. Tačiau stebint moksleivius asistentus, nuomonė keičiasi. Kiek man tenka bendrauti, tai moksleivis sako atvirkščiai. Mes galvojame, mes nežinojame, kad čia toje sferoje yra tiek darbo, kad tie darbuotojai yra tiek reikšmingi, kad nuo jų teisingų sprendimų labai daug kas priklauso. Jie neįsivaizduoja, jie dažniausiai, aišku, jie pats ir šiandien tą pasakys, bet jie įsivaizduoja, kad čia viskas ir paprasčiau, lankščiau ir mums gera, kai jie kartu su mumis praleidžia dieną ir manau, kad ir savo tėvam papasakoja ir patys turi supratimą, kad vietos savivaldybėje dirbantys žmonės yra labai kvalifikuoti ir jie labai yra reikšmingi ir reikalingi. Jeigu, tarkim, šiandien sustotų savivaldybės administracijos darbuotojų darbas, tai pajustų iškart visi. Kadangi jau aš mėgstu sakyti, kad mes arti 100 milijonų valdome pinigų,
o kažkas juos turi suskaičiuoti, kažkas turi skirstyti, kažkas teisingai panaudoti, sukontroliuoti, galų gale suskaičiuoti, pateikti balansą, tai yra labai sudėtingi dalykai. O kur dar Europos lėšos, kur dar statybos, kur dar žmonių gyvenimas, savivaldybė rūpinasi nuo žmogaus gimimo iki pat mirties, net po mirties kapinimės taip pat rūpinasi, kad viskas būtų prižiūrima, laiku tvarkoma, taip kad savivalda tai yra mūsų gyvenimo dalis, be kurios mes negalėtume gyventi. Jau minėjome, kad prie šios gražios asistento dienos tradicijos prisijungė ir kitas Akmenės krašte veikiančios įstaigos, be kurių darbo ir veiklos nebeįsivaizduojame šiandieninio gyvenimo. Mes prisidedam prie viso rajono, nes jaunimas ne tik tai dirba savivaldos lygmenį, eina ir per verslo sektorių, dirba verslo sektorių, policijoje, greitojoje yra. Tai mes irgi prisidedam prie tos iniciatyvos ir parodom, kur galėtų jaunimas pasirinkti kokią profesiją, kur galėtų įsitraukti kokias veiklas, o paštas nuo senovės turbūt jau yra tokia viena institucija, kuri prilygstama tiek tai pačiai savivaldybėje, prie policijos ar greitosios, tai viena iš svarbesnių pozicijų yra. Moksleivių planavome priimti ganėtinai nemažai, nes pas mus darbuotojų yra tikrai ganėtinai daug, tačiau jaunimas pats, anksti nenori keltis ir 7 ryta mūsų pasiūlyta valanda jiem tikrai netiko, kad su laiškininkais galėtų pasivaikščioti po pristatymo apylinkės, pasižiūrėti, kaip įteikimi laiškai yra gyventojams. Todėl priimsim šį kartą tik tai 2, kelis, kurie dirbs salėje, bandys pasidarbuoti, skirstime bandys dirbti, suvedinėti registruotus laiškus, korespondenciją, pasižiūrėti aplamai bendrą Lietuvos pašto darbą. Kiekvienas jaunuolis asistentas nori būti lygiai toks pat svarbus, kaip ir specialistas, išbandyti tai, ką patiria kasdien dirbanti suaugusieji. Iš tikrųjų labai buvo įdomu, nes viskas visų pirma įvyko labai greitai, nes buvo taip, kad kalbamės ir tiesiog iškvietimas ir sako, va, vaikinas, greitai važiuojam su mumis. Ir mane kartu važiavau su greitosios medicinos pagalbos darbuotojais ir tiesiog buvo labai įdomu pamatyti viską, kaip greitai reaguoja šitie profesionalai. Ir nuvažiavom į vietą, ten buvo miškas ir ant metkirčio buvo iškirtęs medis ir mums teko mačiau, kaip darbuotojai įleido skausminamosius vaistus ir tada užkėlėme visi kartu, tai man taip pat teko kelti sužeistai ant neštuvų ir nunešėme į automobilį ir tada teko jį tiesiog parvežti, mane paleido prie sankryžos ir kitas automobilis parvežė, tai buvo labai įdomu iš tikrųjų ir tiesiog man labai patiko. Kaip tu manai, kiek svarbu, kad jauni žmonės susipažintų su įvairiom profesijom, specialybėm ir tiesiog pabandytų šalia pabūti dieną, pusę dienos šalia tų profesionalių specialistų? Manau, iš tikrųjų labai svarbu, nes dauguma jaunų žmonių yra neapsisprendę šiuo atveju. Pavyzdžiui, dauguma sako, aš pavyzdžiui noriu į policiją, bet iš tikrųjų nelabai žino, ką tie policininkai veikia. Tai va tokios dienos labai yra naudingos, nes galim susipažinti su tų darbuotojų va, būtent veikla. Kiek šiandien buvo asistentų, tiek ir įspūdžių. Ne, jų daug daugiau. Ir visi tie įspūdžiai, emocijos, naujos patirtis pasklinda Akmenės rajono savivaldybės salėje. Aš esu Genova Greckaitė iš Akmenės gimnazijos 11 klasės ir šiandien per asistentų dieną ėjau į policijos komisariatą, kur ten mumis labai šiltai sutiko policininkai, aprodė mums kameras esančias policijos komisariate, taip pat kitos mergaitės važiavo iš kvietimus, labai gerai praleidom laiką. Dar ilgai moksleiviai vienas kitam pasakojo apie savo patyrimus, klausėsi draugų ir sakė jau nuo šiandien laukia kitų metų asistento dienos. O mes, baigdami laidą, priminsime, kad savivaldybės Lietuvoje kūrėsi 1918-19 metais, tačiau jų atsiradimo šaknis glūdi kur kas giliau. Lietuvoje yra 60 savivaldybių. Palyginti su kitų šalių savivaldybių skaičiumi, tai nedidelis skaičius. Nuo 2007 metų Lietuvoje minima vietos savivaldos diena. Šią dieną galima laikyti savivaldybių tarnautojų profesinė šventė. Tačiau kartu tai ir visų žmonių šventė, nes visi gyvename tam tikroje savivaldybėje. O palinkėti, tai aš visada vėlgi linkiu ir kalbu, kad tikrai daug galima ką pasiekti.
daug reikia tik labiau tikėti savim, nebijoti rizikuoti, labiau pasitikėti, nes kai kur net ir valstybiniam sektoriui žiūriu kartais pašnekinį žmogų, vat, pasiūlydamas jam, kad ir geros pareigos. Oi ne, tai gal ne, tai aš nesusitvarkysiu, tai labai netgi keista, sakykime. Tai taip ir versle tiesiog reikia imtis ir daryti ir šiandien nežvalgytis į šonus, kad kas tau padės, iš ko aš kažką pavoksiu ir tada gerai gyvensiu, kad tik savo darbu, tik savo iniciatyvą, tik savo užsispyrimu galima kažką pasiekti. Tai ir linkėčiau visiems tų pasiekmių.